Sveiki, bičiuliai, dar viena savaitė, dar viena autoplius.lt portalo paruošta apžvalga, dar vienas automobilis ir dar vienas gintenis. Gerai, gintenis gal ir tas pats, bet automobilis tikrai kitas. O šiandien jums pasakojim apie ketvirtos kartos Renault Megane. Pirmos kartos Megane buvo pristatyta 1995 metais ir tai buvo automobilis turintis problemų tiek su stilium, tiek su elektra. Antroji karta buvo pristatyta 2002, ji buvo šiek tiek didesnė ir kompotesnė ir taip pat keistokas išvaizdos. Trečioji buvo pristatyta 2008, o ši, kurią matote šalia manęs, atsirado 2015 metais. Mūsų išbandomo Megane turi mane jau persekiojantį 1,5 litro darbinio tūrio dizelinį varikliuką, generuojantį 110 arklio galių, yra varoma priekiniais ratais, turi mechaninę greičių dėžę ir, kaip jau turbūt visi matot, universalo kėbulą. Na, o ketvirtos kartos Renault Megane būtų galima rasti net su 12 skirtingą galią turinčių variklių. Iš jų 8 benzininiai, 3 dizeliniai ir netgi vienas plug-in hibridas. Pati silpniausia Renault Megane turės 1 litro darbinio tūrio benzininį variklį, o pati galingiausia 1,8, kuris generuoja net 300 arklio galių. Tačiau pastarasis remontuojamas tik į Megane RS Trophy modelius. Na, o nežinau, kiek skiriasi Trophy yra kažkas tokio lyg Volkswagen Golf GTI Clubman atitikmuo. Nuo praeitos kartos ši Renault Megane pasikeitė labai, labai stipriai, jeigu kalbėsim apie kėbulą. Priekinė žibintų forma pasikeitė iš esmės, dabar turim labai gražius ledus, kurie eina aplink visą žibintą. Taip pat pasikeitė priešrūkų forma, atsirado iki šiol kėbulė priekyje nebuvusios grotelės. Ir, žinoma, padidėjo priekinis ženkliukas. Na, o kadangi kėbulė iš šono iš esmės nėra nieko iššaukančio ar įdomaus, papasakosiu vieną įdomų faktą. GT modeliuose sukiojasi ir galiniai ratai. Taip gaunat didesnį pasukamumą važinėjant lietai ar kažkur parkuojantis aikštelį ir didesnį stabilumą važiuojant dideliu greičiu užmiestyje. Galinė dalis taip pat pasikeitė labai stipriai. Pavyzdžiui, žibintai buvo siauri ir platus, dabar kaip tik susiaurėjo ir išilgėjo ir tęsėsi beveik iki pat ženkliuko, o kas gražiausia, tai netgi jie šviečia iki pat šitos vietos, beveik susijungia. Žinoma, padidėjo ir pats ženkliukas ir apskritai pasikeitė bendra visa buferio forma. Kėbulo pasikeitimai ryškus ir drastiški, o nuo praeitų kartų ši skiriasi kaip Homeris nuo Homero. Jeigu kėbulo pasikeitimai pakankamai ryškus, tai panašiai yra ir salone, bet pradėkime pažiūrėdami į kokybę. Kai kurios salono dalys iš tikrųjų tapo šiek tiek minkštesnės ir kokybiškesnės, tačiau didelė dalis liko tokios pačios. Ir iš esmės interjero vaizdas atrodo tikrai neblogai, tačiau jis, na, toks labai dalykiškas ir trūksta bent jau vienos ar kitos ryškesnės jaunatviškos detalės, tam, kad bendras pilnas vaizdas atrodytų iš tikrųjų geriau. Sėdynės visų pirma gražiai atrodo, juoda spalva su baltais apsiuvimais atrodo iš tikrųjų solidžiai ir pakankamai dalykiškai, kaip ir visas likęs salonas. Apart to, jos dar ir iš tikrųjų minkštos, kaip matot, labai nesunku jas paspaudinėti, šiek tiek prilaiko iš šonų ir yra labai patogios, todėl manau, kad na, ilgoj kelionį nugarą stipriai išvargti tikrai neturėtų. Kalbant apie multimediją, pradėsiu nuo to, kad man nelabai patinka, kai jos būna išsikišusios, tai ši labai labai gražiai integruota į centrinę konsolę. Ekraną kai kuriuose komplektacijose galėtume rasti kone dvigubai didesnis su šitais mygtukais pasilinktais žemyn, bet jau ir šitas ekranas yra tikrai neblogas, vizualizacijos gražios, veikimo greitis, na, sakykim, toks vidutinis, nėra labai lėtas, nėra ypatingai greitas. Na, o ir funkcijas visas rasit reikalingas, pradedant navigaciją, baigiant įvairiausiais nustatymais, kuriuos vardinau daug kartų ir dabar tikrai jau nebevardinsiu. Vairuotojo rodmenys iš esmės skaitmeniniai, pats vaizdas štai čia yra neįprastas, bet praktiškai klasikinis paskutinių Renault modelių.
Du turim analoginius daviklius, tai yra kuro rodmenis ir temperatūros rodmenis, matom skaitmeninį greitį ir iš esmės apsukų nerodo, tik tai priklausomai nuo to, kiek jūs spaudžiat gazo pedalą, vaikšto nedidelį juostelę, tačiau aplink ją skaičių nėra. Aišku, turim ir borto kompiuterio duomenis, jie valdomi štai čia esančių multifunkcinių vairų. Nu, pats kalbant apie patį vairą, jis iš tikrųjų nedidelis, labai malonus lietimui, gražiai apsiūtas ir dar pažiūrėkim, pakankamai nemažai juda į visas puses. Dabar kaip visuomet dar apžvelkim ir dėtuves. Tai durise turim iš tikrųjų po didelę dėtuvę, manau pusantro litro butelį su vandeniu ten įsidėtumėt labai nesudėtingai. Kairiai pusėje nieko nėra. Štai čia per vidurį turim dėtuvėlę, kurioje toje pažiūrėsim, ar telpa. Jo, vos, bet telpa didelis telefonas. Turim labai mažytį ir labai mielą dėtuvėlę štai čia. Turim du puodelių laikiklius, galim šiek tiek koreguoti šitą dėtuvę pagal puodelio dydį, gražu, kad jinai užsidaro. Turim porankį, nebaisiai didelis, bet manau pagrindinius daiktus tikrai susidėsit. Ir turim labai gilų bardakėlį. Kadangi turim pakankamai prastoką komplektaciją, tai prieki labai daug įvairiausių detalių neturėjom, na, o gale situacija dar prastesnė, nes čia komplektacijos dar mažiau. Bet pradėkim nuo vietos. Tai mano pėdom šiaip nėra labai patogu, nes mano pirštai jau praktiškai liečia sėdynę, tai turėčiau sėdėti šiek tiek arčiau patraukęs kulnus, bet kojos beveik, bet nesirėmė į sėdynę, lieka nepilnas centimetras, iš tiesų nugarą, nuo galvos iki lubų irgi lieka daugiau negu 2 centimetrai, tai čia viskas yra tvarkoje. Transmisijos tuneliukas yra nelabai didelis, tai čia migruoti nuo sėdynės iki sėdynės bus pakankamai patogu. Vidury sėdėti tikrai nenorėčiau, nes iš karto išsilenki nugarą. Toliau, turim po kišenėlę ant kiekvienos sėdynės, turim 12 voltų jungti, kažkam tai pasikrauti. Gaila, kad ne USB, būtų patogiau. Porankio neturim. Turim po vidutinio dydžio dėtuvę, kur tikrai netilps didelis butelis vandens. Ir langą, kuris neatsidaro iki galo. Na, o bagažinės talpa 521 litras. Tai turbūt jums nieko nesako, bet pasakysiu taip. Nėra labai didelė, nėra labai maža. Man labai patinka dvigubas dugnas, galima išsimti viską iš čia ir susitalpinti labai daug daiktų. Į apačią jis dar šiek tiek prasigilina, jeigu reikėtų daugiau vietos apačioj. Toliau, šonuose turim po labai gilę dėtuvę, turime po kabliuką pirkinių maišeliams, turime vieną 12 voltų jungti ir dabar pažiūrėsim, kaip viskas atrodo atlenkus sėdynės. Tai dugnas iš esmės lyg ir tampa lygus, bet per vidurį atsiranda, na, toks lyg ir nedidelis kantelis, per kurį įstumti krovinį galėtų būti pakankamai sudėtinga. Na, o pagrindinės šio modelio problemas mūsų bičiuliai iš superdėdės.lt įvardino vos dvi. Tai pirmoji užsikemšantis kietųjų dalelių filtras, jeigu jūsų Megane yra dizelinė ir su jie daug važinėjate mieste, tai, na, gali tiesiog taip įvykti. O antroji problema – tai kuro sistema, kuri yra labai jautri kuro kokybei. Tai reiktų atsakingai rinktis ir filtrą, ir degalinę, kurioje pilate kurą. O aišku, pagrindinės šio automobilio problemos dar tik tai pasirodys bėgant metams. Vertinant komfortą, turiu pasakyti, kad automobilio važiuoklė iš tikrųjų atlieka puikų darbą. Važiuojam labai minkštai ir net kaip dabar didėja įgulintis policininkai, nei kažkokias nedidelės kelio duobė, šulinėliai, ar neligumai tikrai neduos smūgio į kėbulą ir jūsų stuburas galės gyventi savo paprastą lengvą gyvenimą, nejausdamas skausmą. Ir jeigu klaustumėt, ar su tokiu automobiliu važiuočiau į tolimą kelionę, tai pasakysiu, manau, kad tikrai važiuočiau. Nuo valdymo savybės tai nėra tokios ypatingai geros kaip komforto. Automobilis ir šiek tiek linguoja, ir važiuoklė lyg atrodytų truputėlį palaida. Ir, na, vidutiniu greičiu įsukantį posūkį nuslysti neturėtumėt, bet su tokia važiuoklė perspaust tikrai nėra sudėtinga. Kalbant apie sąnaudas, važinėjant su tokiu 1,5 litro darbinio tūrio mane persikėjančių dizeliukų. Sąnaudas turim 7,3 litro 100 km, tai jos, na, nėra labai geros, bet tikrai nėra ir prastos, sakykim, vidutinės. Kai kurie 1,5 tikrai turi geresnės sąnaudas. O kas liečia trauką, tai pabandysiu papasakoti dabar jums. Važiuoju trečiu bėgiu 50 km per valandą ir nuspaudžiu dugną. Dabar papasakosiu. 60,
70, vat, 80. Žodžiu, traukos nelabai yra. Tai jeigu reiks kažką lenkti, reikės iš tikrųjų labai gerai atsimatuoti atstumą, ypatingai jeigu tą darysit užmiesti važiuojant aukštų bėgių ir dideliu greičiu vietose, kuriuose yra tik po vieną juostą į vieną pusę. Kadangi automobiliui vos keli metai, tai nenustebinsiu pasakydamas, kad tiek sankaba, tiek greičių dėžė, tiek visa kita veikia labai puikiai. Sankaba nėra jautri, tai važiuoti bus labai paprasta ir apskritai tiek vairas sukasi, tiek bėgiai metasi, tiek sankaba jungiasi taip lengvai, kad atrodytų, kad kiekviena detalė turi savo atskirą elektrinį stiprintuvą. Kas liečia matymo kampus, tai priekyje viskas yra tvarkoje, vidurdėliai pakankamai dideli, tai viskas gerai matosi. Problema turbūt didžiausia yra su galiniu langu, jis yra pakankamai mažytis, galinės sėdynės galvų atlošai netgi šiek tiek užstoja vaizdą, o šonuose statramščiai yra labai platus, tai tikrai gali retkarčiai susikurti nematomumo zoną. Na, o kas liečia garso salone, tai girdžiu ir padangas, ir variklį, ir viską, kas vyksta už lango. Lyginant su visomis ankstesnėmis kartomis, ši Megane žengia labai stiprų žingsnį į priekį. Tiek kalbant apie išorės dizainą, tiek apie vidaus, tiek apskritai apie važiavimo kokybę. Ir jeigu žiūrėtumėt senos kartos Renault Megane, sakyčiau, ką jūs darot? Dabar pasakysiu, kad tai automobilis, kuris turi gerą kainos ir kokybės santykį. Ačiū, kad žiūrėt, susimatom kitą savaitę, neužmirškit laikint, subscribint. Ir gerai praleis laiką.